šiuo motociklu į kelionę. Pradžios atidarimas. Būsime poliarinėme rate. Kaip jaučiatės? Bus įdomu. Taigi, labas rytas. Esame antrajam kempinge. Esame šiuo metu Pajala miestelyje, šiaurės Švedijoje. Vakar kirtome poliarinį ratą. Tai naktį 12:45 buvo kaip vakaras. Esame už 20 km nuo Suomijos sienos. Tai teks mums kirsti Suomijos sieną, važiuoti Suomiją keletą kilometrų. Taigi, šiandien pažiūrėjau ir mes esame padarę per 2 dienas 1200 beveik kilometrų, tai 1120 iš tikrųjų. Ir važiuosime dar toliau, mūsų tikslas yra pasiekti Nordkapp šiandien ir padaryti 620 kilometrų, kažkas tai tokio panašaus. Važiuojam! Taigi paliekame mūsų kambarį, dar šiek tiek yra netvarkos. Nesusidėjo daiktai, bet jau išeinam ir susipakuojam paskutinius likusius daiktus. Taigi, bendra informacija kempinguose Šiaurės Švedijoje. Nežinau kodėl, bet vyksta įdomus dalykai. Pavyzdžiui, po kempingo pasinaudojimo reikia susitvarkyti po savęs. Susimoki pinigus, 57 eurus, 55. Ir dar reikia pačiam viską susitvarkyti. Kažkaip keista. Mes buvom keletą kempingų, kur nereikėjo tvarkyti, bet čia yra labai informatyviai nurodyta, kad... Kaip išvalyti, kaip palikti kitam. Kaip palikti kitam. Tai vadinasi, ką jie netvarko patys, tai čia susitvarko jau kaip žmonės susitvarko. Kažkodėl rozetės labai neduoda elektros. Prisukta elektra atrodo. Vien dėl to, kad kraunu GoPro ir visą kitą sujungiam. Ir tiesiog ilgai kraunas. 11:30 vakare atvykome į kempingą. Tai mums vėl paliko raktą, pasitikėjo mumis, tai turime šiandien susimokėti. Aišku, jie rizikuoja, bet mes būsime geri žmonės ir nepabėgsime. Taigi mūsų trečioji diena ir kelionė prasideda. Taigi iki galutinio šiandienos tikslo liko 600 km. Tik 8 valandas be sustojimų. Bet kadangi sustosime, užtruks ir ilgiau. Tai va, visa darbo diena. Po 1200 km kertame Suomijos sieną. Stabtelėjome į degalinę atsigerti kavos po 100 km. Taigi važiavome, gaila, kad aš neužfiksavau to, bet va, eina briedžiai vidury kelią. Reikia šiek tiek atsargiai važiuoti. Taigi stabtelėjome kaimelyje užsipilti degalų. Ir žiauriai daug gambalų ir bičių. Jo, įvairiausias. Aš galiu parodyti, kaip tai visas atrodo. Kai važiuoju su motociklu. Pilna ant ašių. Priekinis stikliukas, vat. Visas kapinynas. Va, tik sustoju iš karto prie variklio, lenda prie šilumos. Važiuojam toliau.
sustojom sekundėj pažiūrėti šio vaizdo, bet sustojus labai daug uodų ir mašalų. Tiesiog neįmanoma sustoti, tai reikia tiesiog judėti. Važiuojam. Brum, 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 brum. Pamatėme patį pirmąjį krioklį Norvegijoje. Normaliai. Štai ten matosi krioklys. Gražu pažiūrėti. Taigi, turime gerų žinių. Susiradome kur miegot ir gana pigiai. Ir pakankamai arti mūsų pagrindinio tikslo. Tikimės šiandien tai pasiekti ir tikslą, ir gyvenamą vietą. Tai žiūrėsim. Labai gražus vaizdai Norvegijoje. Galima per daug užsižiūrėti. Labai vingiuoti keliai, smagu važiuoti su motociklu. Ir dar reikia saugotis elnių, kurie neretai išeina į kelią. Jo, ir iš tikrųjų pakankamai arti, tik tais galima juos atpažinti, nes prisitaiko labai gerai prie asfalto spalvos, tai važiuoja ir tada staigus stabdis, nes tik tai tada pastebi. Tai va, Tai patarimas būti akyliem šiame kelyje. Ai, matėt dar sniego viršūnės? Nežinau, ar matosi per šią kamerą, bet labai nuostabus jausmas. Žiema vasaros metu. Taip. Matot, kaip mes šiltai apsirengę. Pasiruoši žiemai. Nu ką, veikiam? Secret Luxury Lodge. Tai va, radome palapinę su radiatoriumi, pigiausia, ką galėjom rasti netoli Nordkapp regiono. Esame už namelio mūsų terasoje, kurioje šildomės valgyti, nes nėra virtuvės. Ne, po atviru dangumi. Ai, norėjom po atviru dangumi. Jo. Nesvarbu, kad yra milijonai uodų, nesvarbu tai tikrai. Mes... Oi, bunčpakis skraido užfiksuota. Tai va, esame iš tikrųjų labai gražioje vietoje šalia upelio. Nežinom net kaip vadinasi, aišku, čia gal be pavadinimo toks yra. Padėkime ant lygaus terasos paviršiaus. Štai mūsų vakarienė. Nu, Kotrin, kur tiek rengies čia dabar? Tai šiaurė. Ant pasaulio krašto. Ruošiamės, puošiamės, dedamės kuo daugiau rūbų, nes naktį pakankamai šalta. Kad ir kokia šviesi naktis bebūtų, čia šiaurinėme polyje pakankamai daug drėgmės ir vėjo. Tai vat patarimas - pasiimti pakankamai rūbų, kad ir vasaros vidury, bet reikia rūbų. Tai va, tai mes jau dabar ruošiamės, dar liko 2 valandos kelio ir norime pamatyti nuostabėją vidurnakčio saulę. Tai va, važiuojam. Čia kalėdų senelio laukia iš to tunelio išlys, bet tik tais per kalėdas. Taigi, atvykome į savo kelionės pradžios tašką, nuo kur pradėsime visą savo kelionę po Norvegiją. Nordkapp. Einam pažiūrėti tos nenusileidžiančios saulės pirmą nakties ir kai saulė teka.
žodžiu nerealus jausmas pamatyti tokį reiškinį. Vieną kartą gyvenime tikrai verta atvažiuoti, kad ir kainavo 2 žmonėms apie 57 eurus. Va, su motociklu visi atvažiavo. Aš irgi atvažiuosiu. Nuostabu, ką šis pasaulis turi mums parodyti.